Labas, aš Aistė iš Meškiukų bibliotekos. Ar kada norėjote apsilankyti pas dailininką? Šiandien kviečiu jūs užsukti į Henri Matiso raudoną kambarį. Koks čia kambarys? Mįslingas. Štai stalas, pora kėdžių, tarnaitė dėlioja vaišes. Panašu į valgomąjį, bet tokio valgomojo šiame pasaulyje nėra ir nebuvo. Už lango tas pats vaizdas kaip ir dailininko dirbtuvėse Paryžiuje. Mes žiūrime Matiso akimis, tarsi būtume pakviesti arbatos tiesiai į jo galvą. Todėl tapamo paveikslo drobė virsta staltiese, o dailininko tikrame pasaulyje nutapyti vaizdai atsiranda ant stalo. Kodėl jis pavertė savo dirbtuvės valgomąjį? Gal todėl, kad nutapyti šį paveikslą jam užsakė vienas turtuolis. Tas kaip tik norėjo papuošti valgomąjį. Dailininkas svarstė, kas ten geriau tiktų, ir visi tie stalai bei kėdės niekaip nėjo jam iš galvos. Kur pats dailininkas? Kadangi šis kambarys vien jo galvoje, dailininkas nepasirodo. Tik tuščia geltona kėdė primena mums apie jo neregimą buvimą. O pažiūrėk į mėlynas gėlės, išsivinėtos ant staltiesės. Ar tau jos nepanašios į akis? Panašios. Tie mėlyni augalai viską apdaizgė. Taip, per juos net sunku suprasti, kas čia nutapyta. Dailininkas manė, kad tokie raštai padeda pamiršti šio pasaulio rūpesčius. O tapyti juos pradėjo grįžęs iš Alžyro, kur susidomėjo arabų daile. Iš tos kelionės atvežtus raštuotus audinius jis net naudodavo paveikslų fonams. Kodėl sienos ir staltiesė vienodos? Kiekvienas kambarys turi ilgį, plotį ir aukštį. Kaip juos perkelti į plokščią lapą? Uždengę sienas ir stalą tuo pačiu audiniu, dailininkas pavertė kambarį plokščia dėžute. Ir moteris, ir visi daiktai čia kaip popierinės lėlių teatro figūrėlės. Dailininkas juos dėlioja, mintyse kurdamas savo paveikslą. Kodėl viskas raudona? Matisas manė, kad dailininkai kuria spalvomis. Paveikslė ne vazos ir kėdės, o pati spalva turi patraukti ir prikaustyti mūsų dėmesį. Stipri, laukinė, raudona geriausiai tam tinka. Atrodo, kad ji veržiasi iš drobės.